kiekvienas gali. Būnam savimi laimėt medalio dalį. Sakom bravo, įdidin pozityvo kiekį. Bėgi salės duris atsidaro, judėk į priekį. Suras fortūną, kiekvienas gali. Būnam savimi laimėt medalio dalį. Sakom bravo, įdidin pozityvo kiekį. Bėgi salės duris atsidaro, judėk į priekį. Nesė kazino Vilniaus krepšinio lygos komanda kažkur matyti, tęsia savo 2011 metais pradėtą labdaringos veiklos tradiciją ir jau ketvirtą kartą susirungė su Kibirkšties Svečiai moterų komanda. Šios krepšinio rungtynės išskirtinės tuo, jog tiek vyrų, tiek moterų komandos aukojo pinigus, už kuriuos bus nupirkta sportinė avalynė sportuojantiems, tačiau sunkiau gyvenantiems jauniesiems krepšininkams. Abiejų komandų krepšininkai kvietė aukoti ir gausiai susirinkusius žiūrovus. Į aikštelę kažkur matytų komandos gretose išbėgo tokie garsų žmonės, kaip olimpinis ir pasaulio čempionas Virgilijus Alekna. 2012 metų vasaros olimpinių žaidynių graikų-romėnų imtynių bronzos medalio laimėtojas Aleksandras Kazakevičius. Dainininkai Vaidas Baumila, Petras Daunys, Mantvidas Sabaitis, komikas Paulius Ambrazevičius, televizijos veidai Mindaugas Rainys ir Tomas Langvinis, ilgametis Lietuvos ryto komandos vadovas Jonas Vainauskas, komentatorius Rytis Kazlauskas, filmų Mes už Lietuvą ir Sabonis 11 režisierius Andrius Lekavičius, krepšinio teisėjas Rytis Sabas ir beisbolininkas Dovydas Neverauskas kartu su kitais. Iš viso aikštelėje pasirodė net 15 krepšininkų. Visus žiūrovus žavėjo olimpinio ir pasaulio disko metimo čempiono Virgilijaus Aleknos žaidimas. Virgilijus įrodė, jo gali solidžiai atrodyti ne tik disko metimo sektoriuje, bet ir krepšinio aikštelėje. Visgi Virgilijaus pastangų neužteko ir pat kaklios kovos pergalę rezultatų 76-75 šventė Kibirkšties Svečiai krepšininkės. Tai buvo trečioji jų pergalė iš keturių tarpusavio susitikimų. Praėjusiais metais varžybos pasibaigė lygiosiomis. Rungtynių dalyviai sutiko pasidalinti mintimis apie šias varžybas bei savo asmeninius jausmus krepšiniui. Iš tikrųjų malonu gauti tokį pasiūlymą. Dalyvauti tokiam renginyje, iš tikrųjų nereikėjo ilgai dvejoti, nes vis tik tai šis renginys yra skirtas kilniam tikslui surinkti, kiek tai pavyks pinigėlių, būtent prasčiau gyvenančiam šeimoms, kad galėtų jaunimą leisti užsiminėti sportu. Iš tikrųjų labai džiugu, matau smagi kompanija, merginos stipriausia Lietuvos krepšinio moterų komanda taip pat nusiteikiusi, manau, kad kovingai. Mes irgi, manau, dar dvasia yra pakankamai kovinga mūsų komandos, taip kad kovosim. Šiuo trečią kartą šitokiose rungtynėse, buvom 2014, ne 2013 ir 2012. Tai galiu pasakyti, kad yra sunku žaisti prieš moteris, ypač profesionales be abejo, jos iš to duoną valgo. Valgo mes iš čia esančių, ne vienas iš to negyvenam. Ir atrodo iš pradžių kažkaip lyg gal norėtum taip atsainiau, taip iškiramiau, bet kokią trečią minutę tu pradedi kovoti, nes pamatai, kad su tavim gana stipriai kovoja. Ir aš labai tikiuosi, kad šiandieną vėl bus graži, korektiška kova, nesimušim, nesistumdysim niekas. Bet tikiuosi, kad bus įdomu, kad bus vėl lygus rezultatas ar ten pratesimai ir panašiai, žinai, kad būtų žiūrovam įdomu ir gražu. Aš taip tikėčiausi. Tai aš iš tikrųjų labai dėkingas, kad mane pasikvietė Matas Niparavičius, su kuriuo mes esame geri bičiuliai. Ir jis apie šitą akciją man dar prieš kalėdas pasakė. Ir apie kažkur matytus aš jau seniai kažką girdėjau ir kažkur juos mačiau. Tai, bet tarpusienio važinėjant aš kažkaip nesugebėjau tą komandą taip įsilaviruoti ir įsipaišyti. Bet dabar vat, labai džiugiuosi, kad esu vėl pakviestas ir būtent šitoje akcijoje, kurios iniciatyvą aš labai palaikau. Ir iš tikrųjų laiko tam tikrai suradau, ypatingai. Ta padaryti yra sunku po švenčių, bet manau, kad žaidėjų gausa čia tik tai parodo, kad iš tikrųjų šiai akcijai daug kas pritarė ir visi pakviesti beveik ir atėjo. Kažkokie žymų žmonės ir krepšininkas taip pat komandos. Taip kad akcija tikrai puiki, labai graži ir sveikintina. Ir man labai malonu būti tos akcijos dalimi. Aš kaip ir kiekvienas lietuvis, nu. Tiesa, aš vėliau gana pradėjau krepšinį žaisti, negu visi normaliai pradeda, aš gal nuo 12, bet nuo tada nuolat kur nors žaisdavau, kokia nors bent jau kokią vieną dieną per savaitę ar ten porą dienų per savaitę su draugais, ar kaip dabar kažkur matytosi, kokie gal 3-4 metai iš eilės. Tai tiek jisai ir yra mano gyvenime. Krepšinį
dabar kažkaip daugiau kai žiūriu daugiau tai futbolo, bet žaisti futbolo, kadangi nemokau visiškai, tai žaidžiu krepšinį. Ir patinka krepšinį žaisti labai. Krepšinis tai visų pirma disciplina, tai yra komanda, tai yra išmokymas žaisti ne solo. Man pačiam kaip atlikėjui tai yra labai aktualu, dėl to, kad aš ant scenos laiką vienas pats visur praktiškai kaip solo figūruoju, o čia, kur tu turi dalintis kamuoliu ir maitinti kamuoliu žaidėjus, ir tai nėra apie vieną žaidėją kažkoks tai žaidimas, tai yra komandinis žaidimas. Ir būtent dėl to, kad tai yra komandinis žaidimas, man atrodo, ta disciplina ugdoma žmogui, vaikui, suaugusim, bet kam, bet kas pradeda šitą sportą sportuoti, nesvarbu, kokio jis amžius bebūtų. Tai yra puikus būdas paruošti savo charakterį, kažkokį tai išugdyti jį, ir be abejo, tai yra puiki disciplina. Disciplina augančiam žmogui, besiformuojančiam kažkokiam tai charakteriu ir panašiai ir panašiai. Kaip tik vat, pirmos mano norai būti sporte, tai buvo susiję su krepšiniu. Tai labai norėjau žaisti krepšinį, bet vis tik tai gyvenimas taip susiklostė, kad pasukau kiek kitą linkmę ir mėtau jau ne kamuolį, jau diską mėčiau, taip kad visada krepšinis tai išliko. Didelė meilė krepšiniui ir jinai, manau, lydės visą gyvenimą. Simonas Miškinis, Jonas Staniulis, vkl.lt.